Kaip išmokstame jau vieną kitą akordą, norisi groti dainas. Ir tada iškyla klausimas, ką daryti su ta dešinė ranka? Ne, akordus mokamo, kaip daryti. Tai, kaip aš sakau, prisiminkite, kad šita ranka kairė yra kūnas, ar ne? Nes akordas sudaro tam tikri garsai ir mes nieko čia labai daug nepakeisim. Galim keisti pozicijas, oktavas, bet vis tiek sudarys tie patys garsai. O visa išraiška, visa mūsų emocija iš tikrųjų lemia dešinės rankos darbas. Ir mes galime tą pačią dainą groti ir vienokių ritmų, ir kitokių, ir trečiokių. Nu, nežinau, pabandom, pavyzdžiui, pažiūrėti dainą visiems iki skausmo žinomas Svajoklis. Tai aš galiu groti paprastai ritmu. Septynis Svajoklis, tovos viršūnį. Ne, galiu pagroti kažkokį užvedančių. Septynis Svajoklis, tovos viršūnį. Jeigu man kils romantinė nuotaika, aš galiu ar pėti. Septynis Svajoklis, tovos viršūnį. Ne, jeigu man toksai rokavas jausmas, sėdėjo svajoklis, tokios viršūnį, pamatė svajoklis. Ne, jeigu aš pilnas emocijos, galiu šiandien sėdėjo svajoklis, tokios viršūnį, pamatė svajoklis. Ne, tai nėra, kad šita ranka turi groti dainą taip ar kitaip. Tai yra kaip jums gražu ir jūs reiškiat savo emociją ir už tai visą laiką naudojamas įvairios technikos, kad daina nebūtų nuobodi ir gražiai skambėti.